Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia maisto papildas B-Total plus Magne. Nervų sistemai, psichologiniai ir raumenų funkcijai. Įsigykite akonitum.lt. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai. Prie mikrofono gydytoja Rima Balanaškienė ir jūsų dėmesio į laidą Sveikatos laikas. Šiandien kalbėsime apie hemodializę, kuri taikoma sergant ūminių ar lėtinių inkstų nepakankamumu. Taip pat kai kurių apsinuodėjimo atvejais. Jūs esmė, kraujui tekant dializatoriumi, jis išvalomas nuo medžiagų apykaitos produktų, pavyzdžiui, šlapalo. Atstatoma elektrolitų, pavyzdžiui, kalio ir rūgščių šarmų pusiausvyrą bei pašalinamas skysčių perteklius. Hemodializę skiria gydytojas nefrologas, tai yra inkstų ligų gydytojas. Ir todėl mes šiandien studijoje turime kaip tik gydytoją nefrologę Mariją Sakalauskienę. Labadiena, Marija. Sveiki. Nors, žinai, man labai norėtųsi tave kreiptis kaip studentiškais laikais Marytė. Kaip tau, Rimutė, patogiau? Kaip tave, sakyk, prašau, vadina pacientai? Daktarytė, daktarė. Anksčiau buvo, kai dirbau dar vedėjos pareigose, tai būdavo ta vedėja, tai man taip kažkaip, nežinau, tokia asociacija, parduotuvės vedėja, bet nuo tų sovietinių laikų. Maisto parduotuvės vedėja, kur dešrų būdavo daug. Tai manau, kad visai kaip pavadins, tai pasiliepsiu. Svarbu, kad žinočiau, kuo galiu padėti. Bet vardu nėra įprasta vadinti? Ligoninėje tikrai ne. Na, bet personalo, kolektyvas. Taip, kolektyvas visaip. Jeigu darbe, tai gal oficialiau labiau. Jeigu, aišku, nedarbinėje aplinkoje, tai visada Marija. Marija. O ne, o artimiai kaip vadina? Dukramytė. Dažniausiai. Tai čia tarp mamytė ir marytė. Nežinau, jos kažkoks išgalvotas vardas. Labai gražu. Pavadinimas yra. Tai va. O artimiai vis tiek turbūt Marytė? Vyras kartais sako žmona. O tik jau supyksta turbūt. Ne. Kažkaip pastaruoju metu nelabai tankiai pasitaiko tų pykčių. Jau šitiek metų vos ne 30 suvirš, tai žinai, apsitrina tie kampai visi. Aš apskritai labai įsivaizduoju, kaip su tavim galima susipykti. Nes kiek aš su vienu iš studentiškų laikų, tu buvai viena mieliausių ir geriausių studentų. Aš šiaip jau avinas esu. Tai tu pati pagalvo, ką vieno zodiako ženklas. Pirmiausia, ragais į sieną, tada, kai jau gauni smūgį, tada atsisėdi. Ups, ką pasakiau, ką padariau. Tikrai? Tikrai? Neįtikėtina. Tu matai, nes tikrai kursė, tikrai buvo viena iš mėliausių, žinau, kad tave labai mėgo visi kursiokai ir kursiokės. Ir... Aš studijas iš tikrųjų irgi, turbūt čia visi gal, žinai, prisimenam kaip tokį šviesiausią savo laiko tarp gyvenimo. Buvo tokių ambicingų merginų, ne, ta prasme, mesgi gal buvom šiek tiek tos, na, provincijos, šiek tiek, kadangi mes ne kaunėtis buvom, tiek aš, tiek tu, tai truputėlį, sakykime, gal nebuvo tos labai tais laikais ar hierarchijos, tarp kauniečių, nekauniečių, bet šiek tiek jautėsi. Žinok, aš kažkaip arba nebeprisimenu, arba aš nejutau. Man tikrai tos studijos labai paliko tokį šiltą prisiminimą. Na, taip, jau čia atspalvius aš kalbūt. Jau taip. Atspalvius jau taip. Miestas Kaunas tuo metu taip atvažiavus man iš Šiaulių atrodė labai didelis ir gražus. Dabar gal kažkaip daugiau tenka į tą Vilnių nuvažiuoti, jau dabar šiek tiek Vilnius laimi prieš Kauną, nes aš Kauną kaip ir pamiršau. Tu tiesiog jau, kadangi dabar iš Panevėžio, tai aplinki Kauną ir varai tiesiog. Žinok, net sako. Ir kelias patogesnis, Via Baltika labai apkrauta, va šiandien važiavau mašina po mašinos, greičio ribojimą ir jau taip turi labai tvarkinkai. Ar daug sąsajų dar palaikai su grupė, su kursu? Asmeniškai ir per darbinius santykius? Per darbinius santykius šiek tiek, nes dirbau Respublikiniai Panevėžio ligoninį, tai ten dar mūsų kursiokų yra. Dar ir tų asmeninių tokių draugiškų santykių yra, su kuo palaikau. Tai nenutolau taip visai, nes vis tiek turbūt tie jaunystės
draugai yra tie, kurie lieka visam gyvenimui. Taip, tie, kurie lieka, iš tikrųjų, nes su amžiumgi sakoma, kad kuo toliau, to sunkiau yra draugų susirasti. Jo, tas tikrai taip. Mes tampame atsargesni, baimių daugiau turim ir žmonės mažiau prisileidžiame prie savęs. Jeigu pameni Marius Broniukaitis, mūsų taip, kuris saukas, kur buvo, tai man labai įstrigo jo mama žodžiai. Kažkada mes svečiuose buvom pas juos, jų šeimas turėdami. Ir mama taip ateina ir sako, tik jūs saugokit savo tą tradiciją susitikti, nes dizainas toks tu atvažiuoji, pas juos maloniai kažką labai skaniai, danguolės paruošto papietauji, paskui spektaklis ir paskui vakare dar pasėdi. Tai taip jau nusunkiai dar tą tradiciją bandom išsaugot. Rečiau, bet susitinkam, nebe kartą per metus, kaip jau kad būdavo, ir jau be nakvynės dažniausiai, bet vat mama sako, jūs saugokit tą dalyką, nes juo toliau, juo tai bus didesnė vertybė. Iš tikrųjų, gyvenime turbūt taip ir yra, kad kas tikra, tas palieka, kas ne visai tikra, kažkaip. Tikrai. Taip, draugystė tai yra vertybė ir turbūt tai suprantama yra nuo tam tikro amžiaus, aš manyčiau, kad turbūt nuo 40 gal metų, 45. Ai, nežinau, aš ir klasę kažkaip prisimenu ir su klasioku vienu susiskambinam, taip nuo dūšios pasikalbam ir tu pasijunti va toks, žinai, ten septintokas prieš rusų kalbos pamoką, kuri labai sunki ir kurios tu labai bijai. Nemintai matyt, reiškia, tai istorija, kurią mes ką tik kalbėjom su tavim prieš įrašą, nieko nestebinanti, reiškia, tai yra labai normalu. Manau, kad taip. O tu nori pasakyti, čia dabar jau įrašas eina? Taip, dabar visiškai eina viskas įrašas ir viskas eteryje, kas mus klauso, jeigu mūsų kursiokai, klasiokai. Ir tada mes perduokim jiem linkėjimus. Galima perduoti linkėjimą ir Mariui Broniukaičiui, kuris dabar pabūtų. Tačiau gražiausių dienų, ar ne? Ir sveikatos jo, tai tu čia mane prigavai truputį nieko. Gerai, kad... Tai sakyk, prašau, kaip tave kreiptis laidoje? Marija? Taip. Gerai. Būsi tada Marija. Sakyk, prašau, dabar jau grįžtam prie rimtesnių temų. Aš tave pristačiau labai paprastai, kaip gydytoja nefrologė, bet žinau, kad turi tikrai žymiai daugiau regalijų. Nes gyvenime esi tikrai nemažai pasiekusi. Nu, šiaip aš esu Štefanavičiūtė. Būsi taip, daugelis prisimins. Ir kartais, jeigu, žinai, norisi pasirašyti ir kokią nors stresinę situaciją, kelis kartus pradėjau jau tą šaraidę. Nu, šasi dar gerai, kad labai rašyti ir jau taip tas senovinis parašas ir pralindo, tai matyt, čia yra pasąmonė tokių tai grįžimas atgal. Jo, o turė galiu, tai duotų momentų, tai aš esu taip gydytoja nefrologė, dirbu uždaroje akcinėje bendrovėje Nefromeda, tai yra hemodializės centras. Esu direktorius pavaduotoje medicinos reikalams. Tai čia tokie administraciniai dalykai, jo, pavadinkime. O ne, bet... ilgus metus, beveik 30 metų, išdirbau Respublikinėje Panevėžio ligoninėje, tai kai atitekėjau į Panevėžį, ieškojau ten darbo, atvykau į ligoninę dirbti, pirmiausia, naktiniais budėjimais, o paskui atsirado pasiūlymas tapti nefrologė, tai stažavausi, tobulinausi, nes jeigu tu pameni, kai mes baigėme, dar buvo nelabai rezidentūrų daug. Taip, turbūt tik buvo. Tai pirmi metai, kuomet atsirado taip, ta taip, rezidentūra. Taip. Tai aš baigiau tą terapijos rezidentūrą, o paskui jau mokiausi kursuose Vilniuje tam, kad įgyčiau nefrologijos tų žinių. O sakyk, prašau, nefrologija, tai buvo tavo svajonė, ar tiesiog taip susiklostė, kad ligoniai na, tokio specialisto reikėjo? Kaip su nefrologija? Mano svajonė buvo kardiologija. Aš kiek atsimenu, taip. Ir aš, kai stojau, iš trečio karto tik įstojau į mediciną. Į institutą tais laikais? Jo, aš pirmą kartą į Kauną, paskui antrais metais, kai neįstojau į Vilnių, o tada trečiais metais vėl grįžau į Kauną ir tada jau įstojau. Tikrai avinas. Tikrai, tai va, o tu sakai ne. Vis tas geras susispyrimas. Taip, tai va, tai mano svajonė tikrai buvo gydyti širdį, nes aš kitų organų nežinojau. Tikrai atsimenu tą tavo tokią. Ir aš gyvau ir kardiologijos būrelėje tuo kartu. O kai atvažiavau į ligoninę, įsidarbinau Panevėžyje naktiniais budėjimais. O kokią gydytoją įsidarbinau? Vidau, kaip vidaus, ligų. Taip, bet būtent skubiai pagalbai taip, buvo taip, ir tebėra, ir dabar dar toks etatas. Ir kaip aš sakau, tu ateini, kai visi išeina ir išeini, kai visi gydytojai
ateina. Taip. Tai tu esi atsakingas arba savaitgalį už terapinius pacientus, arba naktį. Pasirinkimas buvo arba priėmimo skyrius, arba va tie budėjimai. Taip. Tai kažkaip pagalvojau, kad na, gal jau truputėlį geriau būtų dirbti tais budėjimais. Aišku, esu labai dėkinga likimui, kad pasukau į tą rezidentūrą, įgijau ten tikrai Kaune klinikose daugiau žymiai žinių. Taip. Ir tie naktiniai budėjimai manęs ilgai nevargino, nes susilaukiau dukros. Tai po to aš net galvoju, gal praėjo kokie 7 ar 9 mėnesiai aš ją paauginau. Ir tuometinis ligoninės direktorius Česlovas Gutauskas kažkaip išvelgė, kad reikėtų stiprinti hemodializės padalinį, nes tuo metu Panevėžyje buvo taip vadinama dirbtinio inksto laboratorija. Ir mane pakvietė tapti nefrologė, aš tada mokiausi, tapau nefrologė, visada įsivaizdavau, kad turi būti ne vien tik dializė, kas jau yra galutinė stadija dažniausiai inkstų kažkokios ligos ir jau nebelabai kas lieka daugiau, tam pacientui gali padėti tik tai vaduodamas jo inkstus, o ligų yra aibė, kurios sukelia vat tokią išeitį. Tai tuo kartu labai teigiamai pažiūrėjo tuometinis direktorius ir atsirado nefrologijos lovos Panevėžyje. Kaip ir skyrius atskiris, ne? Dabar tai yra hemodializės nefrologijos skyrius, bet kadangi vietos yra skirtingos, pati dializė vienoj vietoj, lovos truputėlį kraustosi, tai vieną kartą būna urologiniam skyriui, tai paskutiniu metu dabar endokrinologijos skyriuje. Nėra taip, kad vat, ištisinis vienas koridorius ir būtent visas skyrius yra tuo pavadinimu vienoje vietoje. Tai taip atsirado nefrologija tau gyvenime. Aš radau, dirbau kaip gydytoja nefrologija ir buvau to skyriaus vedėja, bet šį pavasarį palikau savo mylimą ligoninę su gražiausiais įspūdžiais ir išėjau ieškoti laimės kitur. Pokyčių metas kažkoks tai. Pokyčių metas, jo, bet tiesiog tai buvo sąmoningas sprendimas, matant aplinkinę situaciją, džiaugiantis, kad kolektyvas suformuotas yra jaunų žmonių, o dializė Panevėžyje tai labai seniai atsirado. Jeigu Lietuvoje kažkur ten 1963, man atrodo, metais atlikta pirma dializė Švento Jokūbo ligoninėje Vilniuje, tai Panevėžyje jau 77-ais. Berods nebuvo dar, pavyzdžiui, nei Šiauliuose dializės toks. Tai po kiek metų dabar mokslo, tu dabar tapai gydytoja nefrologė, sakyk, prašau? O kiek mes mokėmės? Mes mokėmės šešis. Mes jau mokėmės šešis. Ir po to 2 metai rezidentūros. Tai čia vidaus lygų rezidentūra, vidaus lygų, ne? Tai reiškia 8. Paskui dar dirbai? Aš dirbau beveik metus, tai 9. Kiek dar mokėsi? O mokiausi tai kursai. Ai, dirbdama kartu. Dirbdama kartu, jo. Tai va. Tai normalu? Normalu ir mažai. Dabar tai žymiai daugiau reikia mokyti. Tikrųjų, čia pas mane, vat, senesniai buvo gytas veido žandikaulio chirurgas, na, kuris 6 metai, 5 metai, 11 metų mokėsi, kad galėtų atlikti žandikaulio operacijas tam tikras ir dantų. Taip, tai dabar žiūrėk, kai baigia mediciną ir nepasimoko 6 metus, ir jeigu tu nori, tarkim, kažkokiu labai specializuotu chirurgu dirbti, tai tu dar bendrąją chirurgiją baigi ir po to tik tai kažką. Taip, tai iš tikrųjų, kaip jis sakau, medicina tai yra tikrai pašaukimas. Tai yra ne tik mokslas, bet yra ir pašaukimas. Ir sakyk, prašau, kodėl vis dėlto gydytojas nefrologas, na, visuomenė nėra toks labai gerai žinomas. Visi žinome kardiologas, na, urologas, chirurgas, kas beko, traumatologas, o apie nefrologus labai mažai, negi inkstų lygos tokios retos yra. Bet, Rimutė, ir aš tavęs galėčiau to paties paklausti. Kodėl tas nefrologas aplamai, jeigu tu pasakai žodį nefrologas, dar visi klausosi apie čia dabar kalba, tai jau kaip įprasta prisistatyti pacientui, tai paprastai sakai, aš esu inkstų ligų gydytoja, nefrologė. Tai jeigu išgirsta tą žodį inkstų, tai jau viskas puiku. Man labai patiko, kažkada yra tokios
šventės, kaip mes sakome, nefrologijoje, tai yra pasaulinė inkstų diena. Taip, taip. Gal ir teko girdėti, ir laidų būna, jo, tai yra kovo pradžioje, ten pirma kovo savaitė, ketvirtadienis, tai ta proga paprastai būna kažkokia tai didelė konferencija, kai baigiamasis akordas. Ir jau iki vat, COVID-o, iki visų tų nemalonių įvykių būdavo taip, kad vis kažkuriame kitame mieste vyksta ta baigiamoji konferencija. Tai porą kartų teko ir Panevėžyje tą šventę organizuoti. Ir man atrodo, Šiauliuose gal buvo būtent vainkstų dienai skirta konferencija ir profesorius Balys Dainys. Irgi turbūt žinai. Taip, be abejo, su Lietuva žinai. Didžiulis. Urologa žinai. Jo, tikrai, bet jis labai žinai, daug nusipelnęs. Taip, tikrai ir nefrologija yra, ir mūsų ta nefrologų bendruomenė. Labai susiję taip. Ir jis kažkaip pasakė per spaudos konferenciją, kad inkstai yra antroji širdis. Tai sakė, taip žiniasklaida pasigavo ir taip visiems buvo įdomu, kur čia ta antra širdis yra. Paprastai prostata yra laikoma antra širdis. Vyrų širdimi, taip. O moteris neturi. Taip, moteris neturi. Mhm. Nežinau, kodėl taip visuomeniai, bet kol kas. Bet tai gerai, tada tarp ligų, vat, dažnis inkstų ligų, kiek, sakym, užima procentaliai tarp onkologinių, kardiologinių, jeigu, kaip sako, visą tą pyragą paišysime ir... Negalėčiau aš tos statistikos tokios, vat, neturiu po ranką, bet maždaug. Maždaug turbūt sudarytų tikrai nemažą to pyrago dalį, vėlgi žiūrint, kaip tu pažiūrėsi, ar tai yra inkstų ligos, kurios, vat, privedė prie inkstų nepakankamumo. Taip, ar tai yra, inkstų, ta prasme. Ar tai yra kitos lygos, kad ir ta pati cukraligė, ar ten kokia širdies lyga, kuri kaip komplikacija jau turi inkstų nepakankamumą. Tai jau, ta prasme, tai tas, įmi tą kaip finalinė, sakim, taip, stadija. Taip, nebūtinai finalinė dar. Na, bet gali, kuri prie hemodializės veda jau. Finalinėje stadijoje jau lieka ta vadinama pakaitinė inkstų terapija. Tai apima ir hemodializę, ir peritoninę dializę, ir inkstų persodinimą, transplantaciją. Ir vėlgi, kaip ir pati minėjai, yra tiek ūminis inkstų nepakankamumas, tiek lėtinis. Tai jeigu tu turi situaciją, tarkim, autoįvykis, masyvus nukraujavimas, ar ne, kažkokios tai kraujagyslės pažeidimo metu, didžiulis skysčių netekimas ir inkstukai pabuvo be kraujo, jam labai nepatiko. Taip. Ir jie ėmė ir nustojo veikti. Bet kai tu sutvarkai visus tuos dalykus, vėl tie inkstai užsiveda, atsigauna, tuo kartu ir reikalingas pavaduotojas, tas dirbtinis inkstas. Ta prasme, tai galima sakyti, kad hemodializė tai dar nėra mirties nuosprendis. Aš labai pykstu, kai tai pasako kas nors. Labai dažnai tas būna toks pasakama, jau tam žmogui, hemodializė. Taip, tai jau viskas taip, maždaug. Taip. Ai, tai jau jam inkstai nebedirba, taip, jau inkstai. Viskas dabar. Bet žiūrėk, Marija, labai įdomus dalykas. Iš vienos pusės gydytojas nefrologas nelabai žinomas visuomenėje. Apie inkstų ligas netaip dažnai šnekama, ne? Tai ačiū bet jeigu tau, pasako, dabar sudaryčiau tokią galimybę. Bet jeigu pasako, kad žmogui reikės daryti, ta prasme, hemodializė, nors dažniausiai žmonės sako dializė, ne? Taip. Tai jau visi supranta, kad tai jau viskas. Didelė dalis bet, taip. Tikrai taip. Bet aš suprantu, kad taip nėra. Kad tai tikrai nėra mirties nuosprendis. Tai aš tau galiu, žinai, kaip labai madinga įrodymų, ar taip, ne? Tai tarkime, kai pradėjau dirbti, aišku, irgi galvojau, kur papuoliau. Į onkologiją kažkas baisaus, visiems čia mirties nuosprendis, tikrai be perspektyvos. Ir mane, vat, nu, tokia viena pacientė labai krito jos pozicija į mano atmintį ir į širdį, kaip sakoma. Tuo metu, kai aš atėjau dirbti į hemodializę, ji jau buvo dializuojama antrą kartą. Antras etapas buvo taip, jos dializių, nes prieš tai ji buvo dializuota, po to buvo jai persodintas mamytės inkstas, buvo atmetimas po kiek metų ir vėl jinai grįžo į dializę. Ir ji pradėjo pasakoti savo gyvenimo istoriją. Sako, kai aš susirgau, o susirgau Palangoj, pagulėjus ant šalto smėlio, grįžau, ko tai tą nugarą pradėjo skaudėti, sutino kojos, taip, ji buvo jauna moteris, ką tik susilaukusi vaikelio, tam vaikeliui ar 4 ar 5 metų, kai tuo metu buvo. Ir
taip jį pasakoja, sako, ir kai man pasakė diagnozę, kad mano inkstai visai nebedirba, kad man reikia valyti kraują, sako, aš galvoju, Dieve, kad kaip nors tą vaiką, nors į pirmą klasę dar palydėčiau, nu nors kiek paauginčiau aš jį. Ir finale jį išgyveno tiek, kad jis sulaukė anūkės Ūlos, o jau tas vaikas tai baigė ne tik pirmą klasę, bet baigė ir universitetą ir sukūrė šeimą. Ir tai viskas buvo dėka nefrologijos, kuri žengė milžino žingsniais į priekį. Taip. Ir ta pati hemodializė, jinai neatpažįstamai per 30 metų pasikeitė. Tai kiek laiko ta moteris dializavosi? Tai ta moteris dializavosi turbūt apie 20 metų, o mes dar turėjom pacientą, taip dabar jau jisai, kaip sako, šviesios atminties, bet jis išgyveno 26 berods metus su dializė, ką jau žinau tikrai skaičiais. Ir tai yra tik su dializė. Kasdienė procedūra? Ne, tai nėra kasdienė procedūra, jeigu kalbame apie lėtinę hemodializę, kuomet jau nustoja inkstai arba jų visai nėra, jie pašalinti pavyzdžiui, tai eina 3 kartus per savaitę. Čia yra faktiškai auksinis standartas. Tai pirmadienį, trečiadienį, penktadienį arba antradienį, ketvirtadienį, šeštadienį. 4 valandoms tradiciškai yra ten retos išimtys, kas truputį ilgiau, kas truputį trumpiau, bet tai kaip fabrike, kaip į darbą. Tai tas vat pacientas, kur šneku, tai buvo tikrai jau mūsų šeimos narys, mūsų kolektyvo narys. Jau mes pas jį ir sodą šašlykų kepti važiuodavom. Nes pati pagalvok, tu matai žmogų kas antrą dieną. Tai taip, bet galima. Ir ta gyvenimo kokybė yra kitokia. Ir kai pasižiūrėdau, žinai, moteris, pavyzdžiui, kaime gyvena, vaikai dar nedideli, ryte ten atsikelia gyvulius apliuobę, sėda ant dviračio, dar kelis kilometrus numina dviračių iki autobuso, atvažiuoja iki Panevėžio, pavyzdžiui, iš Rokiškio 100 km. Idealizė. Idealizė, išsivalo kraują ir grįžta atgal ir vėl ta pati istorija kartojasi po ryt. Tai dabar dėka vat, atsiradusių privačių dializių, jau dabar Lietuvoje dializių centrų gal 66 kokie yra, tai ta procedūra priartėjo prie žmogaus. Ir dabar jau tą žmogų atveža, padializuoja, gražina, o žmogeliai tikrai vyresnio amžiaus. Neretai kaip Lietuvoje dabar ir vaikai kažkur išvažiavę, ir kaimynė tik tai panašaus amžiaus, te gali padėti. Iš tikrųjų, pirmą laidos dalį baigėme tokią dvigubą natą, kaip sakau, ne, dvigubą gaidą, viena tokia kaip ir pesimistinė, ne, dalinai, bet optimizmo vis dėlto daugiau. Kągi, trumpam atsisveikiname, susitiksime po trumpos pertraukos ir likite su Žinių radiju, netrukus sugrįšime. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia maisto papildas B-Total plus Magne, nervų sistemai, psichologiniai ir raumenų funkcijai. Įsigykite akonitum.lt. Grįžtame į studiją, tęsėme laidą ir šiandien diskutuojame apie inkstų ligas, hemodializę ir inkstų ligų specialistus. Primenu, kad mūsų studijoje svečiuojasi gydytoja nefrologė Marija Sakalauskienė. Marija, pirmą laidą mes užbaigėme tikrai tokia dviguba gaida, dviguba nata, pozityvi, nepozityvi, net nežinau, kaip čia pasakyti. Sakyk, prašau, tu šiek tiek apibūdinai vat, vienos moters istoriją, ne, kuri 100 km važinėdavosi, tai turbūt jau praeitis, tai buvo, ne? Taip, dabar tai jau, buvo, dabar yra tos jau sąlygos centrai tikrai suteikiamos, kas teikia optimizmo žmonėms taip. Ir turbūt tikrai galima drąsiai sakyti, ir kaip tu pati sakai, pyksti, jeigu kas pasako, kad hemodializė, tai mirties nuosprendis, tai jokių būdų, nes šitoje vietoje technologijos tikrai yra pažengusios. Tikrai taip. Vienareikšmiškai džiaugtis tikrai galima. Vienareikšmiškai ir manau, kad tik tai optimistiškai reikėtų ir nusiteikti, ir kalbėti optimistiškai, nes praktika tą rodo. Tikrai. Dažnai į dializę jau ateina vyresnio amžiaus žmonės. Esame pradėję dializuoti ir 90 gal 2 metų. Čia turbūt amžiaus nėra kažkokio tik dabar nebėra, lygito. Nebėra, bet kol ta procedūra nebuvo prieinama, tarkime, net iki kokių, galvoju, kol tų dializės centrų nebuvo daug, iki kokių gal 95-7,
tai iš tikro būdavo didžiulė dilema inkstų daktarui nefrologui nuspręsti, kurį jungti prie dializės aparato, o kurį gydyti vaistais. O gydymas vaistais, tai o gydymas vaistais, prognozė nelabai tai prognozė tikrai nebuvo gera. Kaip aš pacientams sakau, jūs išsigąsta žmonės, tikrai neretai tai būna kaip perkūnas iš giedro dangaus. Nes inkstų ligos tuo ir pavojingos, kad dažniausiai tas žmogus pripranta prie to savo užteršto organizmo, vaikšto jis ten ir metais, ir mėnesiais, palaipsniui tie šlakai auga, savijauta kaip ir nieko, neretas gi suriša, tai čia su amžiumi gal man jau kažkas ne visai taip, nekreipia dėmesio per daug. Nu, irgi seniai. Ai, nu, tai čia apetitas pablogėjo, tai gal čia nai neskaniai žmona valgyt padarė, tai čia svoris pakrito, tai čia naktį 5 kartus į tualetą keliuosi šlapintis, tai gal čia prostata didesnė. Tai visada, jeigu nori, tai tą paaiškinimą sau randi. O iš tikrųjų būna? Iš tikrųjų, jau tokie simptomai neretai byloja, kad reikėtų pasižiūrėti, o kaip tie inkstai mano valo kraują. Ypač jeigu esi turintis aukštą kraujospūdį, jeigu cukraligė yra, jeigu yra tų vadinamų jungiamojo audinio ligų, sanarių ligos, va, reumatoidinis artritas, vilkligė. Tai jeigu vaistų saujom geri, bet paprastai nežinau kodėl, bet visuomenėje irgi turbūt dar yra ta nuostata tokia, oi negersiu vaistų, man ten širdį sugadins. Na dar kepenis, apie kepenis visi pagalvoja. Dar kepenis gal pagalvoja, taip. Bet kad inkstų sugadins, taip. Tai ne. Arba atvirkščiai, negeria kraujospūdį mažinančių vaistų, nes numatai inkstų sugadins. O kad tas aukštas kraujospūdis atvirkščiai sugadins inkstus, tai kažkaip va taip yra. Sakyk, prašau, ar sunkiai yra nustatomos inkstų ligos? Diagnozė labai sudėtinga. Šiuo metu tai visiškai nesudė... Pati inkstų liga, taip. Kartais ganai ilgas kelias. Bet, tarkim, jau inkstų veiklos nustatymas, tai yra visiškai nesudėtingas. Užtenka biocheminių kraujo tyrimų, šlapalo, vato, sūrios, kreatinino kiekis, kalio kiekis ir jau labai užveda ant kelio tie skaičiukai. Ta prasme, šlapalas, sūrija, kreatininas, taip. Jie visi būna padidėję, turbūt gerokai padidėję, taip? Taip, ir pagal tai yra skirstomos lėtinės inkstų ligos stadijos, pagal tai priklauso taktika, paciento stebėjimas arba ruošimasis, vat, pagalvojimas apie tai, kas bus, jeigu nustos tie inkstai vieną dieną valyti kraują ir vandenį išskirti, tai kokį kelią tu rinksiesi, nes mes dabar kaip ir kalbame apie hemodializę. Taip, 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 taip. Bet yra ir kiti būdai. Jau dabar Lietuvoje, tarkime, jeigu numatoma, kad perspektyvoje reikės tos pakaitinės inkstų terapijos, tai galima net ir inkstą persodinti nesulaukus to dializės, vat, peritoninės ar hemotų skaičiukų. Ir tikrai žinau atvejų, kaip tarkim tėtis davė sūnui inkstą, todėl kad jam buvo inkstų liga, kuri privedė prie galutinės stadijos inkstų nepakankamumo ir vaikinas puikiai gyvena su dovanotu tėvelio inkstu, o tėtis puikiai gyvena su likusiu vienu inkstu. Nes... Jo, iš tiesų, mūsų organizmas iš tiesų unikalus, kada yra poriniai organai. Tai vat tuo ir taip gerai, ne širdis taip. Ir tai persodinama. Taip, ne porinis jo o organas. Čia... Aš manau apie transplantacijas, nes šiai tikrai atskira tema, jinai tokia jautri ir įdomi tema. Dar mes pakalbėsime kitose laidose. Dabar sakyk, prašau dar, kad klausytojų dėmesį mes taip sutelktumėm ir akcentuotumėm į kokius simptomus. Na, galbūt pirmiausia taip, kokiom ligom esant, va tom jau lėtiniam ligom, ne? Dabar apie lėtinės. Pakalbėkime, reikia atkreipti dėmesį į tam tikrus simptomus, va, kad tu minėjai ten nuovargis ir taip toliau. Dar kartą akcentuokime, kad reikėtų susimastyti, kad galbūt yra mano inkstams ne visai gerai, ne? Pirmiausia, tai kažkaip atvažiuodama ir į laidą, dar pagalvoju, kokią žinutę norėčiau transliuoti. Tai vis tik tai pastaruoju metu žmonės kažkaip linkia atsakomybę perkelti kažkam kitam, už save. Jūs gal jau pastumis metus įprato biškį? Tikrai ne. Ne dar, ne. Valstybei, mokytojui, medikui.
Vat vakar irgi konsultuoju pacientą, išrašyta kolegos vaistai nuo kraujospūdžio dviejų rūšių. Tiksliau sakant, vienoj tabletėj ten taip, dvi tabletės. Kompleksiniai vadinami. Taip. Kompleksiniai vaistai, taip. Tai jam privalu tuos du vaistus ir gerti, tas dvi tabletės. Bet jis nusprendęs gerti vieną. Taip. O pasirinko, nežinau, pagal ką, pagal spalvą, pagal dydį. Tiesiog jam taip atrodo. Taip. Ir kas atsitiko? Ir kas jau jam atsitikė, yra jau jis yra dializuojamas, bet jam gali atsitikti blogesnių dalykų. Gali įvykti insultas, pavyzdžiui, ar ne, nu, netlaikyti kraujagyslės. Tai tiesiog manau, kad kiekvienas turi pilnai prisimti atsakomybę už savo sveikatą. Bendradarbiauti su šeimos gydytoju pirmoje eilėje. Jis turi jo patikėti, jis turi tikėti. Taip. Turi tikėti ir turi tikrai įsiklausyti, kas jam yra sakoma, kokios jam yra rekomendacijos. Yra nepasitenkinimų medikais, ar ne, bet tu turi visada teisę rinktis. Taip. Kokį tu nori, kuris tau yra priimtinas. Tu gali keliauti po visą Lietuvą ir pasirinkti tą, su kuriuo tu būsi atviriausias. Kurio patikis, sakykime. Kurio taip. Mhm. Tai o dabar į ką reikėtų atkreipti dėmesį, čia bendriniai tikriausiai. Ta prasme, taip, kokiom lygom, na jau tu minėjai, arterinė hipertenzija, tai visų pirma. Taip. Labai gražiai docentas Razukas, garsus irgi inkstų lygų specialistas Vilnietis, dabar jau užtarnautam poilsį, sakydavo, kad inkstai ne visada yra atvirkščiai sakydavo, kraujo spaudimas ne visada yra aukšto kraujospūdžio priežastis, tačiau auka inkstai aukšto kraujospūdžio visada yra. Tai vat, jeigu yra padidintas kraujospūdis, tikrai nenumoti ranką, tikrai koreguoti ir tikrai nesakyti, kad jeigu man 170 spaudimas, tai čia yra labai geras ir aš čia jau jokių vaistų negersiu. Taip. Jeigu yra cukrinis diabetas, o cukrinis diabetas kaip tas maras anais laikais, tikrai apima vis daugiau visuomenės, vis jaunesnis serga, ypač pirmo tipo daugiau nustatomai. Pirmo tipo cukrinio diabeto, tai vėlgi einant metams atsiranda inkstų problemų. Kaip jau ir sakiau, vaistai, ypač vaistai nuo skausmo. Gerai, kad dabar parduodami jie su receptais. Bet yra ir be receptų. Bet atrodo, yra ir be receptų, taip, viskas priklauso vėl nuo dozės. Analginas. Kokia ta dozė. Taip, močiutės labai citramoną mėgsta. Citramoną. Ir dar nueina į turgų ir tame turguje gauna pirkti kažkokio to neocitramono. Ir jį kaip saldainuką. Taip, jie inkstam yra labai pavojingi. Būtent šitie vaistai tai skausmo. Nereiškia, kad jeigu man skaudėjo dantį, aš išgėriau vieną ir dvi tabletės ir jau tikrai dabar viskas sugadinau inkstus. Tikrai ne. Bet žmonės net kartais patys to nejausdami per daug jų geria. Pripranta. Kiek yra per daug? Galbūt kažmogus supras. Ir šie tą vadinamą terapinę dozę. O dabar žiūrint apie kokį vaistą kalbam, bet anotacijai visada yra tam lapelyje. Na, turbūt populiariausias yra ibuprofenas, sakykime. Ibuprofenas, kiek mėgstamas. Žinau, labai mėgsta. Taip, tai kiek jau tų tablečių gali privesti? Labai nevienodai vėl. Vieni metais geria ir nieko. Bet jie po vieną tai geria per dieną. Tai vat kas dabar gali pasakyti, kiek tų tablečių geria. Prisimenu puikiai, kaip viena moteris paracetamolio gėrė, nes reikėjo darbus dirbti ir išgėrė gal 10 tablečių per porą, ta prasme, kiekvieną dieną po 10 tablečių gal porą dienų ir atvažiavo į ligoninę ir jai buvo jau nustoja veikti inkstai ir kepenys pažįstos, bet baigėsi viskas laimingai. Tai individualiai, iš tikrųjų. Taip, nuskausminčių vaistų vartojimas, ane? Ta prasme, hipertenzija, cukraligė, hipertenzinių vaistų, tai yra nuskausinančių vaistų vartojimas, ane? Kas dar va tie tokie? Vėlgi skysčių nedateklius. Mažas skysčių ypatingai vartojimas. Vyresni žmonės. Nenori tankiai vaikščioti į tualetą ar nutinka beinant iki to tualeto. Ypač vyrams, bėdų. Turi prostatos bėdų turbūt. Ir moterys labai. Moteris. Taip, ir ypač būna. Vasara, dabar karšta, išprakaituoja. Arba šiaip suvalgė kažką, vėmė ar viduriavo, neišgėrė skysčių, žiūrėk jau ir tikrai užblogėjus inkstų veikla ir kartais įsireikia ir tos pačios hemodializės.
Priežastys kaip ir visos tokios pagrindinės, esminės. Ir COVID infekcija. Ir COVID, apie ją dar atskirai šiek tiek paminėsime. Sakyk, prašau, tai tie simptomai, ką žmogus pradeda jausti? Bet tipiniai tavo ilgą laiką simptomai. Gali nieko nejausti. Šiaip kaip taisyklė iš tų klasikinių simptomų, tai yra pykinimas, šlykštulys, blogas apetitas, blogas skonis burnoje, svorio, aišku, tada mažėjimas, kadangi mažiau valgo, padažnėja šlapinimasis, ypatingai naktį. Kaip kista, atrodo, mažiau žmogus vartoja skysčio, ne? Troškinas, daugiau geria, taip, motyvų randa visokių, gal naktį išsižiojęs, miegojų, burna išdžiuvo, eina į tualetą, šlapinimosi, tas srovė vyra mažesnė pasidaro, niežulys gali atsirasti, bliškumas, randa šeimos daktarai maža kraujystė neretai, nes inkstai dalyvauja kraujo gamyboje. Hemoglobino gamyboje, nes gamina tokia eritropoetina. Hemoglobino mažėja. Tai kretininas auga. Jo, tai čia jau laboratorija, čia jau reikia nuneš save pas gydytoją. Bet dabar žmonės labai domisi, jie žino, jie. Domisi, iš tikrųjų pilna internete, pilna informacijos. Jaunesni taip valdo šitą sistemą, pasižiūri, bet yra tikraigi daug vyresnių žmonių ir jiems nelabai įdomu nei ta jų sveikata, ir jeigu net ir bandai kitą kartą papasakoti, kas jam yra, sakė, ai, nesakyki, čia vis tiek aš nieko nesuprasiu, o labai norėtųsi, nu, kad apie save tai pasidomėkit, brangieji. Ja, čia toksai, ta prasme, galbūt kitoks buvo mentalitetas, supratimas, galbūt dar ta karta tokia, na, mūsų, sakym, tėvuko, ne, išeinantį, jinai mažiau domėjusi, bet jie labiau pasitikėjo gydytojais gal. Gal ir taip. Jaunimas dabar turbūt, na, jaunimas, aš turiu mintyje, žmonės nuo 30 iki 45, turbūt, kai jie tikrai prieina prie visos informacijos ir netgi tas toks konfliktas kartais kyla, ar pas tave nebūna, kad eina ir sako, daktarė, man tas, man išrašykit tuos vaistus, paskirkit man tokias procedūras. Taip, ateina su savo diagnoze, bet aš visada kaip kontrargumentą, o kodėl medikai mokosi 12 metų plus paskui visą gyvenimą. Taip. Tai jeigu taip jau atsidarė kažkokią programėlę, gal kada nors taip ir bus, nežinau. Bet aš dažnai būna, ta prasme, kad pataiko tikrai ir ateina su teisinga savo diagnozę. Na, vis tiek tai yra, kaip tu pati žinai, tai vis tiek medicina yra menas. Taip. Ir nėra tokio stalčiuko, į kurį tikrai vat viskas tilptų. Tu truputėlį iš vieno stalčiuko, truputėlį iš kito stalčiuko paėmė apibendrinį, tu turi patirtį, tu turi žinias, o čia yra tik tai pliki kažkokie tai vienetukai. Nus, aišku, stengiasi kažkaip sumetodinti, yra metodikos, ten gydymo schemos. Taip, ir rekomendacijos. Ir rekomendacijos, ir kaip visi žmonės tarsi unifikuojami, nors tikrųjų mes esam be galo skirtingi. Be galo. Kiekvienas individas yra toks skirtingas. Ir tai čia dabar pakalbėjome apie tos tokius lėtinius sirgimus, kurie priveda prie, sakykime, inkstų nepakankamumo ir dializės. O dabar grįžkime prie tos moters, kuri gulėjo palangoje ant smėlio. Dabar toks laikas, kai tikrai pats atostogų metas, visi gulime ant smėliuko, greitai jau rugpjūčio pabaiga, rugsėjis atvės. Kas tai yra pavojai inkstams? Na, šaltas smėliukas, supratau, nelabai smėliukas, gerai. Šaltas jūros vandenukas. Pabraidyti šaltame vandenyje nėra labai gerai. Mūsų ta Baltija graži, čia pat, bet inkstam ji nėra labai gerai, iš tikrųjų. Bet čia kiti sveikos gyvensino specialistai pasakytų, Marytė, bet mes grūdinamės šitaip. Na, reikėtų su jais atskirai padiskutuoti. Čia taip vienu sakiniu tikrai neatsakysi. Inkstų specialistai šiek tiek turi kitą naują, kaip supratau, ir apie grūdinimąsi. Turbūt pas jūs pateina tie pacientai. Kurie labai pasigrūdina, jo. Taip. Čia buvo mada, labai jaunas merginos nešiodavo ten mėgstinukus tokius, kur būtinai turėjo bambą matytis, ar ne. Taip. Tai mes jau irgi tokios bjaurios raganos, senos bobos, maždaug nenumano nieko apie madą ir sako, kad negerai čia atšals jūsų inkstukai, nes inkstaigi tokie mėgstanti šilumą ir jie tarp riebaliukų apsaugoti tokie. Pasižiūri savo kumštį. Šaltas smėlis, kas dar?
Daugybė visokių dalykų, kaip mes ir... Ai, būtent tu turi galvoje, kas va dabar... Umiai, kas gali umiai sukelti. Umiai, kas gali sukelti. Traumos įvairiausios, ta pati COVID infekcija. Taip, nes... taip, dabar grįžkime, taip. Dabar... Kokie čia pokyčiai, sakym, vyko per tuos metus, pusantrų metų? Ką jūs kaip inkstų lygų specialistai pastebėjote? Mes visi žino, kalba apie plaučius, apie kvėpavimo sistemą, šiek tiek apie neurosistemą, taip. Na ir yra duomenų publikacijų apie kardio sistemą. Kažkaip apie inkstų mažiausiai yra rašoma. Iš tikrųjų, tai aš irgi stebiuosi, kodėl, nes... pasaulio duomenimis nuo 30 iki 50 beveik procentų COVID infekcijos atveju yra pažeidžiami inkstai. Ir tenka taikyti pakaitinę tą terapiją hemodializę. Mes ligoninėje irgi aibę atvejų tokių turėjome. Ir man atrodo, ir po šiai dienai dar tos istorijos tęsiasi, kuomet susirgęs COVID infekcijos žmogus. Taip. Po kiek laiko turi inkstų nepakankamumą. Sąlygoje įvairūs pakitimai, dažniausiai tai krešumo sutrikimai, susidaro maži krešuliukai smulkiose inkstų kraujagyslėse. Principė, priežastis kaip ir ta pati, taip, tai yra krešuliukų susidarimas, tik matyt, kurioje sistemoje. Kur nusėda, bet labai plaučių dažnai... Plaučių sistemoje, nekvepavimų sistemoje, taip, kardiologijoje... Taip, taip. Nes, inkstuose taip, ir taip yra, labai dažnai baigėsi kaip ir laimingai arba nelaimingai, nes jeigu jau dar prisideda ir hemodializė, tai tikrai tokiais atvejais, sergant vat COVID infekcija, ta būklė pablogėja ir neretai išeitis būna bloga. Ir iki 50 procentų pacientams? Taip, tokia statistika, tiesiog pasižiūrėjau. Čia Lietuvos ar pasaulio? Ne, čia pasaulio. Lietuvos negalėčiau pasakyti. Taip, turbūt nėra jos net surasta. Gal tokia, kažkur tai ir yra kiekviename centre individualiai paskaičiuota, bet tikrai taip yra... Jiems reikalinga hemodializė, taip? Taip, problema yra ir tas visuomenės vis tik tai toks neatsakingumas dabar iš skiepų požiūrių. Tai tik vienareikšmiškai, tik tai skiepai, jeigu pažiūrėk dabar, kas guli ligoninėse, guli tie, kurie nesiskiepija. Dažniausiai susirgę COVID infekcija. Galbūt gerai tai, kad dabar turbūt jaunesni daugiau guli, taip? Tai jie turi mažiau gretutinių lygų, jiems yra geresnis šansas išgyventi, taip. Bet vėlgi iš kitos pusės, tai gerai sugula jauni, ar ne, su ta COVID infekcija, o jų močiutės, ar ten tėvai jau nebeturi kur gultis, taip, jeigu juos ištinka bėda, nes visos pajėgos numestos būtent kaip gelbėti tuos COVID infekcijas sergančius. Iš tikrųjų, mūsų laida visiškai eina į pabaigą ir sakyk, prašau, norėčiau, kad tu prisimintum galbūt iš savo praktikos kažkokį tai atvejį, kuris, na, sukrėtė tave, kaip gydytoja, tą patį žmogų, jo artimuosius ir sakym, kada ši procedūra, tai yra hemodializė, buvo reikalinga jam atlikti, ko visiškai nesitikėjo, nei jis pats, nei jo artimieji, kaip sakai, kaip griaustinis iš giedro dangaus. Tai žinai, tokios situacijos yra beveik turbūt 70 procentų atvejų. Bet kuris toks gal labiausiai įstrigęs, galbūt pagal amžių? Jauni žmonės be abejo labiausiai visada užgauna širdį, kaip sakoma, ir tie atvejai, kuomet tu pagalvoji, kad na gal, jeigu jisai būtų anksčiau truputėlį kitaip kažką tai daręs, nu vat, gal nebūtų taip įvykę ir tu mobilizuojasi, kaip tam žmogui padėti tuo metu ir stengiasi, aišku, drąsinti jį ir pat save nuteikinėjai. Konkrečių atvejų tikrai jų daug. Bet turbūt labiausiai iš širdį įstrigę, tai vat kaip ir laidos pradžioje kalbėjau apie tą moterį, kuri toj Palangoje ant smėliuko pagulėjo. Tikrai buvo labai sudėtinga matyt. Kokia jauniausiasi pacienta paskyrusi jau? Dializėje yra buvęs vaikinukas, dar nepilnametis. Hemodializėje turiu galvoje ir esame dializavę mažą mergaitę, kuriai buvo gal 4 ar 5 metukai. Tai buvo tikrai didžiulis iššūkis. Būdavo ir mama šalia jos kartu, bet aš visada prisimenu sesučių veidus, kaip jos
tiesiog su nerimu eidavo pajungti tos mergaitės, nes, na, tu turi prie dializės to aparato tą vaiką prijungti, o jinai verkia ir visos gimamos, tai visom per širdį eina. Tai buvo tikrai nekaip. Paskui tai mergaitėjai peritoninė dializė darė, pilvuką ten specialius skysčius pylė, tai pirmie, mūsų centrė jau jos ir nebebuvo. Dabar paskutiniais metais aš jau nebežinau jos likimo, bet jau jinai buvo paaugliukė, kai paskutinį kartą kažkaip matėmės. Iš tiesų, žmonių likimai įvairūs skirtingi, liūdni, linksmi, geri, su gerom prognozėm ir visą tai gydytojas turi pernešti, pergyventi ir, ta prasme, dalis tų žmonių likimų visą lieka, aš manau, gydytojo širdyje. Be abejo, kad taip ir tie taip žmonės įmanoma. Patys lieka ir tu kartais vat, pamatai pacientą, tu prisimeni veidą jo ir prisimeni jo diagnozę iš karto. Taip. O tu vardės nežinai. Taip, tu ir ypatinga gydytojo specialybė iš tiesų. Tuo ir žavi. Taip, tu ir žavi ir sunki ir visapusiškai. Kągi, pirmąjį kraujo plovimą žmogui per pusiau laidžią membraną 1924 metais Vokietijoje atliko Georgas Hasas. Bet tikrasis proveržis įvyko tik 1945 metais Nyderlanduose, kai William Kolff sėkmingai atliko 11 valandų dializę 67 metų moteriai, kuri po to dar gyveno 7 metus. Dėl sudėtingų karo sąlygų ir visuotinio išteklių trūkumo konstruodamas savo dializės aparatą, Viljamas Kolfas panaudojo skalbimo mašiną, gėrimų skardines ir dešrų gamybai skirtas celofano žarnas. Tokia istorija. Primenu, kad mūsų studijoje svečiavosi gydytoja nefrologė Marija Sakalauskienė. Ačiū labai, Marija, Marytė, už atvirumą, už tą pasakojimą, už tas istorijas ir liūdnas, ir optimistinės. Ir manau, kad klausytojai tikrai įsiklausė, suprato ir daug ką, na, įsidėmės ir galbūt kažką pritaikys. O aš primenu, kad visų laidų įrašus galima rasti Žinių radio interneto svetainėje ziniuradijas.lt. Atsisveikinu linkėdama geros sveikatos ir teigiamų vasaros emocijų. Saugokite save ir šį kartą savo inkstus. Likite sveiki. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia maisto papildas B-Total plus Magne, nervų sistemai, psichologiniai ir raumenų funkcijai. Įsigykite akonitum.lt.